Tai ką, sveikut, sveikutėliai, brangų žiūrovai. Pabudo perkelkimas. Lietuvoje 11 valandą, aš jau pradedu darbą. Sukite kairėn, tada žiedinėje sankryžoje rinkitės pirmąjį išvažiavimą. Nes man kelti tik 4 valandą, 200 kilo važiuoti, tai nėra prasmės ar anksti startuot labai. Po 100 metrų žiedinėje sankryžoje rinkitės pirmąjį išvažiavimą. Vakar nuo žiūrovų gavau velnių, kad per ištisinę liniją kirtau. Tai pažiūrėjau pas dar video, nu tikrai kirtau. Bet šiaip turiu tokį pasiteisinimą, aišku, pigus, čia ne pasiteisinimus, bet toks šiek tiek pasiteisinimus, kad ten šiaip vis laik buvo punktyrinė linija ir tik toj vietoj, kur pasukti, negalim sukti, tik ten ištisinė. Tai, nu, šiaip aš jau tada nepastebėjau visų pirma, nes žiūrėjau, kur ten mano iškrovimas. O viso antro, tai kam tada daryti tą punktyrinę? Ir tik toje vietoje, ar nei ženklą reiktis nebuvo nieko. Ir tik kairę negalim susipti. Nežinau. Taip, iš dalies kalbsi aučios. Čia kaip Lenkijoje yra dvigubai ištisinė, bet į kiekvieną kiemą į kairę galim įsukti. Tai kam tą dvigubai ištisinė tada reikalinga? Kad nelenktum. Tik dėl to, tai kitą ženklą reiktis. Važiuokite maršrutu 17 km. Tai va, tai toks va yra pasiteisinimas. Aišku, čia nepasiteisinimas. Jeigu būtų kokia policija, jau nepagailėtų. Bet šiaip keistai, taip 10 metrų ruožas parodyta, kad nesu gerai. Bet nepamačiau čia. Tik tiek. Nes visur punktyrinė buvo, prieš tai punktyrinė ir už tos vietos punktyrinė. Tai lenkti prieš tai galim būtų buvę, kas nors mane galėjo lenkti, bet sukti kairę negali. Ai, tai todėl ir gal padaryti, kad galėtum aplenkti. Nes jeigu kas nors lenktų, tai tada būtų blogai. Vat ir priežastis. Nu ir dėl pabaigos dar Vilnių gavau, kad pabaigos kažkas nepridėjau. Neatsisveikinau, girtojaus. Ką ten pavalgiau, tai taip aišku, kad pabaigas. Jau nieka iš manęs čia gera nebus, kai pavalgau. Kai jau eisiu burbulų leisti. Jau čia be dieną krausiant, vietus pradėjo lyti, nieka gera. Aš jau sulysiu dabar. Ką darysiu? Bent jau nekarštų. Važiavau į Seflę miestelį. Čia toks ramus ryts. Pasižiūrėsiu. Čia geriau važiuoti. Čia į dešinę tai pasakyti. Sukite dešinėn, tada žiedinėje sankryžoje rinkitės trečiąjį išvažiavimą. Važiuojam pagal laimą. O koks su kaminu Volvikė geras. Garantuotai traktorius. Važiuok. Užsitamsinęs priekinį langą. Matėt kokią gerumą? Dūmin kaip da. Po 100 metrų žiedinėje sankryžoje rinkitės trečiąjį išvažiavimą. Garstas. Euro 6. Rinkitės trečiąjį išvažiavimą. Skandinavija, tai žieduose visi posūkius rodo dažniausiai. O, tas čia ratų suko. Apsuka garbės ratą vieną. Pasirodyt. Pasirodė, va, jum gerų čia pasidarė. Šiaip kiek skaičiau tos tipo jaunimui traktoriais, kai registruoji. Tai čia pro pirštų žiūri visus tos pažeidimus, jeigu yra biški šiek tiek proto ribuose. Skatina domėjimąsi mechaniką jaunimo.
nes šiais laikais dabar labiau tiktokeriai negu virinti nori vaikai. Baltas kūriai, tokią kartą užaugus. Po 200 metrų pasieksite savo kelionės tikslą. Tai čia, man kažko. Aš kaip įtariu, kad galėjau ir geresnį kelią atvažiuoti. Bet yra kaip yra. Kaip atvedė, taip ir atvažiuoju. Čia pas Nords, kur tas Moelvens. Gal viską čia turi būti. Po dešinę. O čia ir yra. Važiuojam. Medi Crown, pavyzdžiui, lempivės, tai va, kaip minimum toks kariuks turi būti. O pas mus bunka ten su mažiuku Crown po vieną pakį. Ir per abu šonus. Bet čia kažkaip durnai pasiemus, tai nenuversta. Labai linguojas. Reiks eiti pasiklausti, kur čia man atsistoti. Mažiau spėliuojama bus. Čia baiginiai, paskutinius datus. Pačiu laiku atvažiavau. Nu va, ta baigia kraut. Pakalbėjau su panitke. Panike. Jauna čia karistė. Kokių 25 metų gal. Sakė, čia stotis. Galima eiti susidarinėti. Nu, palieka iškrovimą. Gali iki pat viršaus prikrovę. Medžia. Gali priekabas. Čia plauk, aš sakims. Čia nepralėka. Kažkaip į kitą vietą žiūrėjau. Va, tai... Čia tokias biškį kitokias. Kitokia mediena biškį. Gaminys kažkas, tai gal kaip vidaus dailylentas, ar kas čia tokia. Bus matyti. Bet svorio taip pat, kaip jūs sadat. Daug. Judam į keltą, šiaip ilgiau užtrukau čia valandą, kem prastavėjau. Ant plaktukų. Sakyčiau, kad gan ilgai. Taip stovinėti kažkur, tai jau į keltą negali. Dabar 12 yra, 15 kiek 5, tai na, jeigu 125 kyla, tai jeigu 3 valandas galim skaičiuoti. Taip jeigu ramiai. Neskubant. Tai būsiu apie 3. Maždaug beveik valandą anksčiau, tai kaip ir normaliai. Ne 5 minutėm likus. Žodžiu. Po 200 metrų žiedinė. Nu ką, atvažiuoju į uostą jau. Viskas normaliai, be 10. 3 čia vietoj.
beveik valandą dar iki išplaukimo, tai neturėtų būti problemų, čia gali vos neatvažiuoti, ten Alliance Stone geras yra, kad neišsitribinė iki, pavyzdžiui, DFDS, kad ten turi prieš kažkiek laiko būti. Čia tai vos ne jau išplaukiant į keltą iššokti gali, nu patys matėt. Va, viskas normaliai čia. Atvažiuojam, pasiėmam CMR-ą, metrikus. Va, viską turiu, ten toli nepasiekiu metrikų. Metrikus pasiėmė. Reiks lapelį pasirašyti, viskas, eisim. Į numerį. Jūs pasiekėte savo kelionės tikslą. Pasiekiau, taip, pasiekiau tikslą. Atsidarom langą. Užgesinam tarkį. Dar tokį lapelį reik pasirašyti, numerį ir parašą uždėti. Šiaip niekad neskaitydavau, už ką čia pasirašai. Tuoj paskaitysim. Ai, kad su saugumo taisykliam sutinki. Kad negalim pasis mašinui likti, dar kažką tai. Taip. Kad nėra ADR, arba jeigu yra, kad praneštas šitą Stena Line'ui. Ir kad negali mašinoje likti, jeigu kajutės neduot, kad tų detalių, tai packing listą galim ir neduot jim. Užtenk CMR ir metrikų. Metrikai svarbu. Laukam. Ko nieko nėra prie McDrive'o. Nu va, viską pasiėmiau, biletuką. Penktą liniją. Aną kartą irgi penktoj linijoj buvau. Atsimenu, nes buvo išlindęs ten tas už savo juostos, gan stipriai. Nemažai frėjų matau. Vietos biški irgi pralindęs, bet nedaug. Nesigrūsiu labai. Bus gerai ir čia. Visi vis tiek sutilpsim. Galim gesinti. Nu ką, važiuojam keltą. Nu, kaip matom, ir nebuvo prasmės čia grūstis. Viens iš paskutinių įvažiuoju. Va. Čia kariukus vežioju šis. Lindė priekaba. Čia dabar pauzės dar nedarysiu, dar po keltą biškį pavažiuosiu. Nestosiu iš karto. Iškraimo gal ir 100 kg gal. Biški pavažiuosiu. Rytoj daugiau laikų liks. Nereiks anksti keltis. Vieni plius.
atgal. Kažiai, viršų varysim ar į apačių. Važiuoju, tai pasifiksuoju pavarą kokią ketvirtą, penktą, kad pastoviu greičiui važiuoti. O tai čia įkalniai sugalvoju junginės bėgius, tai čia labai dar kai vat, susikrato ant tų sujungimų. Gazą tai atleidi, taip, tai nuspaudi daugiau. Iš čia kur nors sugalvos perim pavarą. Tai su medžiu ir sustosi iš kart vietoj. Labai blogai čia yra sustoti. O dėl to ir apačioj palauk gerai yra, kad ant rampo šiandien nesustoti, nes kartais kamštis susidaro. Praeitą kartą buvo itin šlykštus burgeriai. Iš turbūt trečios rūšies kotlečiukų. Kaži, ką šiandien Jutlandika duos. Kažkaip labai retai su Danika išplaukti, dažniausiai Jutlandiko. O man rodo, kur plaukti, kur stotis. Tai gretimai frėjai tai. Nu ką, čia kažkokie tai balandėliai su kopūstais. Pažiūrėsim, ar valgome, ar ne. Kvepti skaniai, gal bus visai gerai. Kartais skaniau būn, kartais nelabai. Matysim. Nu ką, atplaukėm jau į Daniją. Viskas kaip ir normaliai. Galim įsivas šalies pradžią. Ką gerą galiu pasakyti. Labai skanus balandėliai buvo, žinokit, antrą kartą nuėjau pavalgyti, atsidėti. Labai neblogi. Seniai čia taip skaniai nevalgiau. Va. Visi tvarkingai išvažiuojam. Iš eilės. Danija pravažiavo, irgi su frėjas priekabą. Daniška. Daniška skanija, tą kariuką iš galo turi. Tai pamatysit. Va, mato. Kažas kariuką. Nu, šiaip kaip ir kietai kariukas iš galo gali išsikrat, bet kas pinigus pasirapas, tai yra ne pinigus, o popierius pasirašo. Klausimas. Prie rampas jau irgi bijau rukrautis. Turi nusiimti kariuką. Yra minusų nemažai su to. Svoris papildoms. Bet viršsvariau neturėsi, čia gerai atsveri. Ketonikė turbūt atsveri atgal. Yra pliusai, yra minusai. Tu čia nepakelsi man rampos. Prie pulto atsistoja.
gražus vakaras Danijoje čia. Viską. Po 600 metrų sukite kairėn. Išvažiuoti lengva iškelti. Tik spėk stabdyti. Galim bus sustot. Galėčiau ir nevažiuoti, bet tada rytoj anksčiau reikia elgtis. Kas man nėra labai neskambiliuojančiai. Sukite kairį. Geriau pamėgoti. Po 300 metrų rinkitės antrąjį posūkį dešinėn, tada iškart sukite kairį. Tai va, tai kol kas tiek žinių. Daug kam patinka pažiūrėti, kaip į keltą įvažiuoti, išvažiuoti. Taip pafilmuoju kartus. Nu ką, tai atėjo vakar, sustojau. Eisiu mėgoti. Šiandien atsisveikinu, kad nebūtų kaip vakar, kad velnių gausiu, kad neatsisveikinu. Būn kartais, kad ant šoniuko apsiguliu ir viskas, ir tovi baigės. Va. Tai ką, čia sustojau tokio kišeniai tamsų, kai subiniai. Iš vis nieko nesimato. Dar lietslyn, kaip panevežiai sako. Va, tai žiauriai tamsų. Bet pas mane šviesa čia kaip oazė. Ką, rytoj išsikrausiu iš pačią rytą. Čia taip kažkaip lietai važiavau. Daug visokių kaimiukų. Salelių, apvažiavimų, čia labai mėgstas tokius šikanus, siaurus dar, apvažinėti, kad reikia. Tai su fūra bjauru biškia. Tai va, daugiau tai ką žinau čia, ką pridurti. Einu palsiauti. Tai iki rytojus, ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit į e-shopą užėjti kartais, karts na kartą. Va. Ir ką nors nusipirkt dar kartais galit. Tai va, iki rydienos.